Pirmas įspūdis atvykus į Indiją, tai tikrai kita planeta. Čia žmonės vaikšto, vairuoja, valgo ir viską daro kitaip. Jeigu tame pačiame automobilyje tilptų 4 europiečiai, tai jame komfortabiliai gali važiuoti 14 vietinių. Lietuvoje kažkodėl elektromobiliai tie yra brangi retenybė, bet čia jau seniai įsitvirtinusi kasdienybė. Visa ši egzotika arba iš karto atbaidys išpaikusi Europos turistą, arba jam labai greitai atsimos. Šlovingai šio šalies praeitis beveik prarasta. Ją dengia šiukšlės, skurdas ir triukšmas. Kaip ir beveik visas pasaulis, Indija vaikosi moderniųjų vertybių, nors šioje srityje dar atsilieka bent keliais dešimtmečiais. Kodėl? Nes šie žmonės daug doresni. Skrybos ar svaigalų vartojimas daugumoje visuomenės sluoksnių vis dar beveik nesutinkami. O meilė ir tarnystė artimam įaugusi į kraują. Dabar pagal Mėnulio kalendorių yra šventasis Damodaros mėnesis, kuriuo metu suplūsta minės piligrimų, kurie pėsčiomis keliauja aplink šventas vietas. Tokia meditacinė kelionė vadinama parikrama. Kai kurie iš jų net pasiryšta taip vadinamai dandavat parikramai. Tai tokia kelionė, kurios metu nusilenkiame kartą arba net 108 kartus kiekviename žingsnėje. Taip, kiekviename žingsnėje. Jūs gal paklausite, o kuom tokia veikla pranašesnė už picos valgymą ir limonado gėrimą? Galiu jūs patikinti, kad naudingesnė, bet tikrai nelengva paaiškinti kuom. Sustokime akimirkai šioje vietoje ir pamėginkime suprasti, kas čia vyksta. Mūsų įtartinai akiai gali pasirodyti, kad vietiniai gyventojai yra paprasčiausiai kiek nešvarūs vargšai, kurie tik ir taikosi, ką nors apgauti. Bet pasigilinę, pradedame stebėtis šių žmonių vidiniais turtais. Čia susirinkę kaimynai, kurie pluša visą dieną ir tai daro ne tik už dyką, bet ir produktus jie nupirko iš savo visus metus kauptų santaupų. Aš nuomoju šį namą kartikos mėnesį ir visus pinigus, kuriuos surenku, už juos nuperku maistą ir išdalinu žmonėm. Jie su dideliu džiaugsmu pjausto bulves, maišo su nuto miltais ir kepa tradicinės pakoras. Jas pašventina ir už dyką išdalina išalkusiems piligrimams. Kodėl jie taip daro? Gal jie bijo kokių liaudės prietarų? Ne. Tiesiog jų širdžiai tarnystė kitiems teikia didesnį džiaugsmą nei televizoriaus žiūrėjimas. Ar tikrai taip gali būti? Na matot, gali. Kitame reportaže pamėginsime jūsų pažindinti su stebuklinga šios Vrindavano žemės istorija. O šiam kartui tiek.